kaip atsikratyti liūdesio. Lapiukas Pūkis liūdnai žiūrėjo pro langą, pasirėmęs letenėle. Paniuręs ir šokudlius, avelė Garbanė liūdnai nutėsi. Štai ir ruduo atėjo. Kažkodėl nematau džiaugsmo jūsų akise, atsakė gydytojas katinas Aloizas. Ką tik skambino Samuelio ir Lauros mama. Jų namuose taip pat liūdna. Eime pas juos. Gatvėje purvas, suverkšleno Pūkis. Ir šalta, pridūrė Kudlius. Tačiau gydytojas paprieštaravo. Žinau, kaip išvyti liūdesi. Papasakosiu apie tai vaikams. Visi nenori, apsirengė ir netrukus jau sėdėjo svečiuose. Samuelis ir Laura nesikalba, pasakė mama. Irzlus, pikti, nieko daryti nenori ir nuolat liūdni. Mūsų kūne daug įvairių hormonų, pasakė gydytojas. Tai tokios cheminės medžiagos, jos labai stiprios. Kai kurie hormonai sukelia liūdesį ir melancholiją. Kiti, pavyzdžiui, serotoninas, džiaugsma. Nuo šių hormonų priklauso mūsų nuotaika ir neatsikata. Atskleisiu jums paslaptį, ką turime padaryti, kad mūsų organizme būtų daug džiaugsmo hormonų. Visi jau buvo pavargę nuo savo liūdesio, todėl atidžiai pažvelgė į Aloizą. Mūsų organizme viskas tarpusavyje susiję. Smegenys per nervų sistemą bendrauja su skrandžiu. Jei skauda skrandį, signalas patenka į smegenis ir mūsų nuotaika pablogėja. O kartais būna atvirkščiai, mus kažkas įskaudina, o mums skauda pilvą ar galvą. Tada susidaro melancholijos ir liūdesio hormonai. Tačiau kai tik padarome mankštą, pamojuojame rankomis ir kojomis, einame pasivaikščioti, važiuojame dviračiu, iškart gaminasi džiaugsmo hormonai, pasikeičia nuotaika, o džiaugsmo hormonai stiprina mūsų imunitetą. Nuotaika priklauso ir nuo to, ką valgome. Suvalgėme naudingų vaisių, daržovių, kruopų, žalumynų ar riešutų, vėl atsiranda džiaugsmo hormonai. O jei suvalgėme ką nors žalingo, saldumynų, traškučių, riebaus ir aštraus, skrandis blogai jaučiasi ir skundžiasi smegenims. Ir vėl mūsų užvaldo liūdesys. Štai taip, mūsų emocijos labai susijusios su fizinė sveikata. O gal padarykime mankštą, pasiūlė avelė Garbanė. Na štai, kitas reikalas, sušuko gydytojas. Visi kartu draugiškai pasimankštino ir iškart tapo linksmesni. O tau, ar dažnai būna liūdna? Dabar jau žinosi, kaip išvyti liūdesi. Visuomet džiaukitės Viešpatyje ir vėl kartoju, džiaukitės. Laiškas Filipiečiams, 4. skyrius, 4. eilutė.